dienos etapas toks sudėtingas buvo, nes vėjas atrodė bus stipresnis, bet jisai silpnėjo ir momentais papūsdavo, keitėsi ir vėjo kryptis, ir stiprokai keitėsi. Buvo tokių be vėjo duobių daug, nuo to situacija labai kardinaliai keisdavosi ir greitai keisdavosi. Tai, kaip sakyt, daug jachtų turėjo, mūsų grupėje turėjo ir seklumų, taigi teko visko. Kai stipresnis vėjas, toks truputį lengviau iš vienos pusės, bet iš kitos pusės sunkiau, stipresnis vėjas sunkiau valdyti, o silpnis vėjas lengva valdyti, bet jis yra, nėra nuspėjamas. Tai vat. Po šiandienos etapo iš rezultatų matyti, kad jūsų įgula pirmauja savo grupėje, pirmauja kovoje dėl absoliučiai greičiausios jachtos titulo, tačiau vis dar vyksta kova ir pakankamai atrodo įtempta dėl didžiosios regatos taurės, kuri dabar yra pas jūs, pas buvusius praėjusių metų čempionus. Tai ir jūs skiria dvi su viršum ten šiek tiek minučių. Tai gal galite truputį pakomentuoti šitą situaciją? Čia didelis mažas skirtumas, ko tikėtis, ar įmanoma tą taurę, taip sakant, išsaugoti? Džiugu iš tikrųjų, kad jau laimėjom grupės varžybas. Žinoma, dabar pagrindinė kova yra pagal perskaičiuotą laiką. Katrina G, estų jachta. Su jais sunku kovot, kadangi mes jos nematom. Tas laikas yra mistinis toksai. Kovojam su sekundėmis ir žinoti, kai bus labai sudėtinga. Mums gelbėtų turbūt tik tai silpnas vėjas, nes ir silpna vėja daug atsitiktinumų būna. Per stipresnį vėją mažiau jį būna. Tai vat šitoje vietoje mums dar gelbėtų. Šiaip tų sekundžių mes vis po pirmų etapų buvom atsilikę, po pirmo etapo. Dabar su kiekvieno etapo vejamės ir dabar sumažėjo iki 2,5 maždaug minutės. Tai žinoma, stengsimės, kad viską šitą neutralizuoti.